Šiąnakt miegosi miške. Karinė teritorija, eiti draudžiama. Kontrabandinių balionų likučiai. Ateina. Pavojingas ruožas. Šiurpiai apleista stovykla Lietuvoje. Ateina žmogus kažkoks. Ruošiam tentą. Pradėjom nuo Heso hidroelektrinės. Trumpas sustojimas. Daug šakų, reikia saugotis. Tokių neišbadytų. Išėjom į plentą, einam šiek tiek plentų, nes toks mūsų maršrutas. Pirmas sustojimas. Blynai. Atėjom iki Dovainionių atodangos. Pelkė. Turėjom kažkokią apleistą stovyklą. Rumšiškių parduotuvė. Tradiciškai plombyro ledų. Įleidau Lietuvos etnografijos muziejų, nes mums reikia pereiti per tiltą. Jau beveik visiškai tamsu, mums reikia į dar apie 3 kilus. Jau beveik čia nieko nesimato. Ar žinot, kad Lietuvoje yra tokia apleista stovykla? Kiek tai atrodo? Pasidarom dormėjau čiužinukus. Jau ruošiamės pilsiauti. Jau žilgo eisim miegoti, jau įsitaisim miegmaišiuose. Labas rytas, atsikėlėm 8 ryto. Miegom visai gerai, dabar pakuojam į savo campsite'ą ir eisim iki savo galutinio tikslo apie 7 kilometrus. Tvora palei automagistralę. Ilsimės po automagistralę. Kontrabandinių balionų likučiai. Laukia iššūkis, turėsim perbėti šitą upelį. Kito kelio nėra. Jau beveik įveikėm, iki mašinos liko mažiau negu 200 metrų. Žygis įveiktas, pasiekėm. Vienai bemva.